Taigi, vėl susitikome mitybos temoje ir šiandieną noriu pakalbėti apie kūno ryškinimą. Tai yra, jau buvo pora pamokėlių apie svorio metimą ir šita, sakykime, to ryškinimo tokia, paskutinė ta tokia dalis bus, tarsi kaip ir trečia tokia dalis, ta prasme, su kuria noriu jau apskritai užbaigti visą tą riebalų deginimą, svorio metimą, tą kūno ryškinimą, tai yra visą tą tokią temą, ne? Ir dabar kuo sakykim, tas svorio kūno ryškinimas apskritai skiriasi nuo to svorio metimo, nes atrodo, nu, kaip ir beveik viską pašnekėjau. Tai iš tikrųjų, ta visa, sakykim, informacija, kurią pasakau prie svorio metimo, svorio mažinimo, sakykim, tose pirmose dviejose dalyse, jinai realiai irgi tinka. Ir čia daug kas bus panašu, ta prasme. Bet kai mes kalbame apie svorio metimą, tai yra mums tada aktualu, sakykim, mes tiksliau nekreipiam tiek daug dėmesio į raumeninės masės išlaikymą, ne? Į reljefo ryškumą ir taip toliau, ta prasme. Tai yra, mes tada tiesiog žiūrim per tą tokią, sakykim, bendro svorio mažinimo prizmę, ne, ta prasme, ten, nu, ar kiek ten riebalų kris, kiek ten dar kažkokių kris, labai nekreipiam dėmesio, tai yra, ten pagrindas tas kalorijų mažinimas, žodžiu, ir kad visas kūnas, nu, medžiagų apykaitos greitinimas, sakykim, ir kad visas kūnas tiesiog mažintų savo masę, taip pasakykim. Svorio, tą kūno ryškinimo paskirtis yra išryškinti, vadinim, tą mūsų kūno raumeninį reljefą, ne. Tai iš to iš karto seka pirma išvada, ta prasme, kad norint, nu, kad tas ryškinimas būtų prasmingas, tai yra pradžioje reikia turėti pakankamą raumeninę masę. Ir kodėl dabar tą sakau, ta prasme, nes labai dažnai būna, kai, sakykim, jaunuoliai, ne, ta prasme, nu ir šiaip, ta prasme, sakykim, žmonės, kurie pakankamai gudi, tos raumeninės masės nėra daug, ir jie, nu, prisižiūri tų ryškių kūnų, ta prasme, ten ne prie televiziją ar dar kažkus, ta prasme, nuotraukų, ir jie užsiema to ryškinimo. Rezultate gaunasi tai, kad ta prasme, kad jie paprasčiausiai išryškina kaulus, jeigu paprastai išnekate. Net yra, ta prasme, visas, sakykim, nu, taip gal nuo pradžių pradėsiu, sakykim, tai yra ryškinimo pagrindas, ne esmė, ta prasme, yra tiesiog mažinti riebalinę masę. Ir, sakykim, tokio, nu, manęs dažnai klausia, tarkim, kaip ten auginti liesą raumenį ir taip toliau, iš esmės neegzistuoja tokio dalyko, kaip ten. Ar tai liesa raumeninė masė, liesos masės auginimas, ar kažkokios riebios raumeninės masės auginimas, ne? Tai yra, ta raumuo yra raumuo, ta prasme. Jis nėra, kad auga ten liesas arba kažkoks, arba ten riebus kažkoks. Aš ten priklauso, kiek ten vandens gali būti, ta prasme, pilnesnis gali būti tenai, nu, angliavandenio įkrovų visokių, kiek ten glikogeno, taip toliau, ta prasme. Bet iš esmės, pačio ryškumo pagrindas būtent yra jūsų riebalų santykis, arba, ta prasme, jūsų riebalų procentas. Nuo viso kūno. Taigi, kaip suprantam, ta prasme, ryškinant kūną, mums reikia būtent mažinti visą kūno riebalus. Net yra nėra tokio dalyko kaip po taškinio riebalų dėgnimo, ne? Nes visi tarsi, nu, visi nori ten kokį pilvuką matyti dar kažką, ta prasme, bet esmė yra tokia, kad kai jūs mažinsit, tai vadinti, kai jūs ryškinsit kūną, masė kris nuo viso kūno. Ne tik nuo tų zonų, kur jūs norėtumėt, kad kristų. Ir beje, netgi nuo tų zonų, kur norite, kad kristų, tenai greičiausiai, nuo tenai kris vėliausiai, ta prasme. Ne, nes, ta prasme, tenai sunkiausiai dega. Ir negana to, tas, nu, tas, sakykim, tos apimtis kris, nu, kaip nuo visur, ta prasme. Tai yra, kaip minėjau, tarkim, kaip koks, sakykim, nu, ten pakankamai kūdo žmogus, ne, pradeda, sakykim, nu, su mano tą degintos, vadinkim, riebalus, jisai, kai pradeda tą dalyką daryti, jo visos apimtys krenta. Tai yra, reiškia, ryškinant kūną krenta rankų apimtys, kojų apimtys, tai yra, nu, nes visur yra kažkiek tai riebalo. Ne, ta prasme, ar rankų, rankojų, kur bežiūrėtume, jisai kirta tikrai riebalinė masė aplinkų, ta prasme. Ir ryškinant kūną prarandam mes apimtis ir plius dar dažnai prarandam ir tam tikrą raumenų dalį. Ne? Taigi, kas tada gaunasi, kaip minėjau, ta prasme, jeigu, sakykim, nu, kaip minėjau, žmogus, ta prasme, neturi pakankamos raumeninės masės, tai gaunasi taip, kad jisai besiryškinant dar labiau apimtis praranda. Dar praranda raumeninės masės, ypatingai jeigu tą labai forsuoja tą visą ryškinimą, ne? Ir gaunasi, kad išryškina, nu, kaip sakoma, kaulas išryškina, ne? Ta prasme, kame, nu, to tokio, nu, nei estetikos, nei labai grožio kaip ir nėra, ta prasme. Taip, aš ten matysis tas presiukas, dar kažką, nes, nu, kiekvienas žmogus, nu, kažkiek, kuris kažką juda, dar jisai turi tuos vidinius raumenis, ne? Ten priesa dar kažką turi. Tai yra, tas viskas pasimatys, bet, nu, ypač jeigu jūs dar apsirengsit kažką, tai atrodys, ta prasme, atrodo viskas kaip ant pakabos pakabinta, ne, ta prasme. Taigi, čia ką noriu pasakyti, ta prasme, kad iš karto prieš, ką aš dabar kalbėsiu apie visą tą ryškinimą, tai yra prieš pradedant visus tuos dalykus, įvertintumėt,
esame savo, sakykim, nu, tą vadinkim, būseną, kūno kompoziciją, ne, ta prasme, tai yra, ar turit pakankamas įvrumininės masės, ar viso, kad siektų, vadinkim, savo tam tikros kūno kompozicijos, tam tikro ryškinimo, ne, ta prasme, nes tam, kad matytųsi kažkoks reljefas, kaip minėjau, jisai turi būti visų pirma, ne, nes jeigu, ta prasme, išryškinsit ir nieko neturėsit, ta prasme, tai to reljefo kažkokio labai ir nebus. Toliau, dėl pačio greičio, ta prasme, ne, ryškimo, nes manęs dažnai klausia, ta prasme, per kiek laiko aš galiu išsiryškinti, ta prasme, kad pasimatytų ten prieso kubėnį ar kažkas tokio, ne. Tai aišku, čia pasakyti labai irgi neįmanoma, tai yra priklauso, aišku, nuo pradinio kokia padėtis, kiek tų riebalų, koks yra, ta prasme, kiekis. Ir antras dalykas yra, kuo jūs labiau forsuosite, ne, kuo smarkiau ribosit mytybą, ten kalorijas, ar dar kažką, kuo smarkiau kris masė jūsų kūno, tuo didesnė tikimybė, kad didelę dalį prarasit iš raumenų, ne. Tai va, to, kaip sakyti, va, ryškinant kūną, mes to kaip ir nenorim, o čia yra tas esminis skirtumas tarp svorio mažinimo, ką kalbėjom anksčiau, ir tarp kūno ryškinimo. Nes mažinant svorį, ta prasme, mums didelį skirtumą nėra, ta prasme, mes ribuojam, ten kalorijas, dar kažką, visas svoris, tiesiog ant svarstyklių matom, svoris krenta ir mes, nu, patenkinti, ne. Čiagi mums aktualu ne tik, kad svoris visas kristo, ne, tiesiog, kad kaip galima daugiau to svorio būtų iš riebalų. Tai yra, jeigu, tarkim, ant svarstyklių matuojat, ne, matant, tarkim, santykį, ta prasme, koks riebalų ten pas jums procentas dar ką, tai mūsų tikslas, kad raumenų procentas kaip galima panašesnis išliktų, ne, o būtent riebalų santykis mažėtų. Tai va čia tai toksai va tas esminis skirtumas, ne, ta prasme, kad tarp svorio metimo ir kūno ryškinimo, kur mes, kaip sakyti, stengiamės tos raumenys parodyti, išryškinti, ne. Dabar ryšim su tuo, kaip ir buvo prie svorio mažimo, iš karto pradėkim nuo treniruočio truputį, ta prasme, tos tiemų sporto, ne, įtakos į kūno ryškinimą. Nes čia dažniausiai, sakykim, gaunu du tokius pagrindinius klausimus, ta prasme, kas geriau, ar intensyvios, aukšto intensyvumo, sakykim, fizinės treniruotės, ne, ar tos vadinamos ramios kardio treniruotės, kurios yra skirtos kaip riebalų deginimui. Vėlgi reikia suprasti dalyką, kad bet kokias treniruotės, tai yra tik tais įrankis, ne, tai yra, nėra, kad kažkur ten blogų treniruočių, gerų treniruočių ar kažkas, ta prasme, viskas turi savo paskirtį. Tai yra aukšto intensyvumo treniruotė, ne, jinai, ta prasme, kaip, apskritai, tai yra tokia treniruotė, ne, ta prasme, kad kai atliekami, nu, pakankamai intensyvus sunkus pratimai, ne, kai impulsas pakankamai aukštai pakyla, pradam dirbti anaerobiniam režime ir to pasekoje, jisai, to aukšto intensyvumo treniruočių pasekoje, realiai mes sudeginam daugiau kalorijų. Kalorijų, grinai, ne, jau kalbėjo, ta prasme. Nes visų pirma, mes pačioj treniruoti sudeginam daug kalorijų, nors aišku, reikia turėti galvoje, kad kai yra anaerobinė treniruotė, ten praškai energijos gavybui pagrindė mes naudojame angliavandenis, ne, raumenų glikogeną ir taip toliau. Bet, sakykim, žiūrint grinai, kad per kuriant, kad dėl kalorijų deficito kūrimo, ne, tai tos aukšto intensyvumo treniruotės, jos sudegina per pačią treniruotę daug kalorijų. Dažniausiai daugiau, nes jinai trumpėsia pati treniruotė, jos sudegina pakankamai dar daugiau kalorijų negu tos ramios. Bet negana to, dėl išnaudotų resursų, dar po treniruotės, ne, daug labai laiko, ten netgi parą ir daugiau, net yra teorija, kad dvi paras, praškai, dar tęsiasi kalorijų deginimas, ne, tai yra, reikia, nu, tam tikrus medžiagų apykaitos, aš procesų užgrįtėje reikalingas kūnui, kūno resursų atstatymas, ta prasme, raumenų, energijos, taip toliau, ta prasme, ne, ir visą tai naudoja kalorijas. Žodžiu, gaunas taip, kad mes padarę treniruotę, ne tik sudegam kalorijų, bet dar ilgai dar kalorijas dega, tai visumoje mes sukuriam, nu, žymiai didesnį kalorijų deficitą. Mažo intensyvumo tos kardio treniruotės, ne, tai jos, sakykim, vyksta žymiai prie mažesnio, nu, mažesnėme intervale, ta mažesnio pulso intervale, ne, tai yra, nu, kokiu, ten nuo 110 iki 130, nu, kartais iki 140, bet čia priklauso vėlgi nuo svorio žmogus, nuo metų, ta prasme, nuo ten tikslų, taip toliau, ne. Bet, sakykim, tokių treniruočių metu, pagrindinis, kadangi tai yra aerobinė treniruotė, ne, tai pagrindinis energijos šaltinis tada gaunasi riebalai, ypač, nu, tik ilgesnį treniruotę, aišku, reikia daryti negu tos aukšto intensyvumo. Tai yra, pliusas yra, kad mes tarsi naudojam daugiau riebalus, ne, deginam, ta prasme, plius mes mažiau nuvalinam kūną. Tuo pasakysiu, kam į ką šią vedu, ta prasme, kodėl tas mums aktualu, ta prasme. Tai yra, va, tai žodžiu, iš riebalų gimama ir mažiau nuvalinamas kūnas. Bet kai tik mes sustabdom tą treniruotę kardio, ne, ramia, ta prasme, viskas, tas, vadinkim, deginimas kalorijų iš karto sustoja. Ne, nes labai daug atsigavimų nieko resursų nereikia. Nors medžiagų apykaita tai taip pat greitina. Tai yra, tos kardio treniruotės ir greitina medžiagų apykaita, kas yra, nu, pliusas, sakykim, žiūrint per ryškinimo prizmę.
Dabar, kai, tarkim, tu tiesiog žūti primityviai, daugelis iš karto puola šaukti, ne, kad kardio treniruotės yra beprasmis reikalas, jau sumažina tą sudeginimą mažai kalorijų, bla, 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 bla. Tai prasme, kad geriausia yra aukšto intensyvumo treniruotės. Ir tas ypatingai dabar populiaru. Bet iš dalies tai yra taip tiesa, ta prasme, aukšto intensyvumo treniruotės žymiai daugiau degina kalorijų, plius dar treniruojasi raumenys, ane, ta prasme, kūnas, kūno kompozicija gerėja ir taip toliau, ta prasme. Bet kame yra pagrindinis niuansas? Aukšto intensyvumo treniruotė, jinai vargina kūną, ane, vargina raumenys, svarbiausia, vargina centrinę nervų sistemą, kad visi ten dirbam, viską darom, impulsus turi siūsą, ne, kad motorinius vienus viską aktyvuoti taip toliau. Ir va čia yra esminis dalykas, tai yra, jeigu žmogus jokio sporto neturi nekultivuoti, tai yra, jis nu, paprastas žmogus, jo tikslas yra tik deginti riebalus, jis nieko nesportuoja. Tada taip, aukšto intensyvumo treniruotės turėtų sudaryti kaip pagrindą, ten 2-3 treniruotės per savaitę, jos padarys tą esminį darbą. Bet jeigu, tarkim, žmogus kultivuoja kažką tai sporto šaką, ne, tarkim, nu, jam reikia kažkokių tai fizinės savybės kažkokios treniruoja, tai prasme, arba konkrečiai ten kažką ten bėga, žaidžia dar ką, tai jis jau, tarkim, jeigu treniruojas kokias, nu, ten 2 ar 3 kartus per savaitę, galbūt netgi daugiau, ne, toj savo sporto šakoj, tai jau tenai jisai nuvargina kūną, ne, nervų sistemą įvargsta viskas, prasme. Ir vietoj to, kad jisai atsistatinėtų laisvom dienom, jis dar, jeigu darytų tas aukšto intensyvumo treniruotės, tai jis dar tą kūną vargintų, kas galiausiai atvestų prie kūno persitreniravimo, ne, atsitreniravimo sistemą pervargsta, aišku, ta prasme, ir jam automatiškai pradės krist rezultatai būtent to jo sporto šakoj. Taip, jis galbūt ryškumą kažkaip tai pasiektų dar kažką, bet jam tai yra, nu, netinkamas, sakym, dalykas, kadangi jo, sakym, esminiai rezultatai, kuris siekia, ne, ten nesvarbu kažką, kokia kažką bebūtų, tenai pradės jie krist, greičiausiai, sakykim, ir tas mums nėra aktualu. Taigi, tuo atveju, kai žmogus kažką sportuoja, kažkur kažkokį rezultatą daro, jam, sakykim, tom poilsio dienom, nu, ir būtų, sakykim, rekomenduojama nevargintos nervų sistemos, net yra raumenų ilsėtis. Tai va čia būtent ir ateina į pagalbą būtent tos kardio treniruotės, kurios netgi iš dalies netgi ir gali padėti atsigavinėti, ne? Nes biškį sugrįdina medžiagų apykaitą, taip truputį veikia, ta prasme, išvarinėja kraują. Tai sakykim, va tuo atveju tas kardio darbas yra žymiai naudingesnis, ne? Ir tiksliau net tiek naudingesnis, bet tinkamesnis būtent tam žmogui toje situacijoje. Taigi, tai dabar sakykim tą visą vietytę dėl sporto intensyvumo treniruočių rezumuot, viską reikia žiūrėti kiekvienam asmeniškai, ne? Tai yra pagal individualią situaciją, ta prasme. Jeigu žmogus, kaip minėjau, nieko nesportuoja, ne? Ta prasme, jis gali daryti kokias 2 arba 3 esminės, tas vadinkim, aukšto intensyvumo treniruotės, kuris padarys aparinį darbą, raumenų, kai dirbs viskas, ta prasme. Ir jeigu dar nori, plius papildomai jis gali prie tą kardio dar darbą, tai yra 3 dienas per savaitę sportuoja intensyviai ir dar ten 2-3, ta prasme, kitom dienom, sakykim, kad kažką palaikytis, dar gali tą kardio, kur daugiau grinai dirbs, ta prasme, kad iš raumenuko tą vadinkim, tą iš revoliuko daugiau imta, ne, energija, ta prasme. Tai yra papildomai dar degins riebalus. Arba negi galima, ta prasme, ir po treniruočių pridėti, ne, ta prasme, tą kažkokį kardio darbelį, ta prasme. O jeigu žmogus sportuojant, nu, kažkokį tai sporto šaką kultivuoja, ne, kuriam reikia rezultatų, tai jis jau tada, tarkim, aš jau jam reikia, kad atitinka pagal fizinių savybių lavinimą, jis gali prieiti ir tą aukštą intensyvumą, nu, papildomą treniruoti, jeigu kūnas jau pakankamai atsikavęs, ta prasme, jeigu yra patirtis jau pakankamai, nu, treniruočio stažas pakankamas, kai jis jau moka, nu, optimizuoti, sakykim, savo kūną atsistatymą ir taip toliau, ta prasme. Tai čia jau individualiai, kiekvienas gali žiūrėti kaip ką. Bet paprastai jis gali tiesiog pridėti tas porą kokių 2-3 kardio treniruotės. Ar tai atskirai kitom dienom, ar tai apskritai po pačios treniruotės kažkokios, ta prasme, net yra, kad paskatinti riebalų deginimą, tarkim, jeigu tai yra aktualu tam, sakykim, tam žmogui, ne, ta prasme. Nu, mano mintis suprato, ta prasme, kad tinka tam tikrais atvejais ir tas, ta prasme. Tai yra, kad kardio nėra kažkoks netink, nu, kažkoks beprasmis dalykas ar taip toliau, ta prasme. Tai yra, jis irgi turi vietą ir galiausiai netgi, ta prasme, galima daryti ir kardio rytai, sakykim, tai čia irgi vienas, nu, dar papildomas ausinės jėdis apskritai dėl treniruočių ryte. Tai yra, jeigu mes kalbame apie riebalų deginimą, tai treniruoti ryte yra, nu, labai, toks, sakykim, labai geras dalykas, ta prasme. Kadangi kūnas neturi dar resursą, ne, energijų jokių atsistatęs ir neturi iš ko imt, vadim, tos labai energijos, tai jisai daug optimaliau ima energiją iš riebalų. Tai reiškia, ta prasme, kai ryte atsikėjus, be jokio maisto, ta prasme, mituši skrandžio, ne, ta prasme, daro treniruotę kažką, ta prasme, ten kardio ar dar kažkas tai bebūtų. Tai yra, žiūrint per riebalų deginimo prizmę, tas yra pakankamai, nu, naudinga. Tik čia yra du niuansai tokie, ne? Tai yra, pirma, reikia žiūrėti dėl sveikatos,
Tai yra, jeigu jūs nieko nesportuojate rytais, tai yra, tą reikia prie to po truputį kūną adaptuoti. Nes dažniausiai kūnas, nu, tik žmogus prabunda, dar vadinkim, kūnas tariamai miega. Ir jeigu jūs iš karto pradėsit pult kažką daryti, prasme, tas labai širdį apkraus. Todėl, kad adaptuot, kad po truputį, ne, viską, rekomenduojam apskritai, sakym, pabūdus, ne, nu, čia atsikelimą, taip pavadinkim, dar minimum valandą. Nesportuoti yra, duoti kūną atsigauti, atsigerti vandens, prasme, ne, kad truputį medžiugo piktą vėgį suaktyvinti yra, po, nu, šiek tiek prajudėti, prasme, yra, kad atsibūstų visas kūnas. Ir va tada jau ten galim daryti mankštytę, dar kažką prajudėti ir jau daryti kažką tai treniruoti, ta prasme, ne? Tai čia vienas dalykas dėl sveikatos. Antras dalykas, dėl ruminės masės išsaugojimo, ne? Kaip minėjau, to, kam nelabai aktualu ta ruminė masė, ta prasme, kas tik nori, tiesiog, kad ryškėtų kūnas, nebijo prarasti masės, tai tada viskas tvarkoj. Bet kai jūs norite išsaugoti ruminę masę, raumuo jau po nakties, ir tai būna katabolizmo būsena, ne? Ta prasme, to ardymo vadinkime, ne? Nes neturi medžiagų. Ir kai jūs dar darote treniruotę, ypatingai, jeigu dar kažkokį intensyvesnį, tai, sakykim, dar labiau jau, ta, jau taip tas galbūt dar nesusikaupęs, sakykim, kokie nuo kieksi reikalingas ruminys, ne? Ir jūs dar varginat, dar atimėjate, prasme, ir tas gali, sakykim, įtakoti raumenų ardymą. Tai tuo atveju, sakykim, yra, nu, toks, tarkim, siūlymas, kad bent jau kažkokių tai amino rūšių ar kažko, ta prasme, išgerta, ne, tarkim, tai ar BCA gali būti, ta prasme, ar kažkoks esminės amino rūšys yra tiesiog prieš tą ryte prabūdus, prieš tą treniruotę, išgerta amino rūšių, kad negautų kūnas, kad nešoktų insulinas, ne, ta prasme, nu, tai, nu, kad cukrus kiekis, ne, kad neatsirastų energijos iš kurim greitos, ne, ta prasme, tai yra be jokių amino rūšys, be jokių angliavandenių, be jokių nieko, ne, ta prasme, grinai tik tais, kaip po raumenų apsaugai ir atsigavimų tam sakymą, ne, raumens, prasme, kad žodžiu, saugot raumenį ir neleisti jam, tiksliau, jo per daug nerdyt tos, vadinkim, bado treniruotės metu, ne, ta prasme. Beje, kas dar, jeigu taip kalbėt šiek tiek apie papildus, tai trumpai, ta prasme, yra, aišku, daug įvairių stimuliantų, ta prasme, ten termogenikų, taip toliau, ta prasme, bet, nu, aš paprasčiausiai žmogui, jeigu jis labai nori optimizuoti, ne, ta prasme, jeigu mytybą susitvarkia, viskas tvarkoj, tai siūlyčiau nebent kokį L-karnitiną pridėti. Nes, ta prasme, kai yra mytyba gera, ne, nu, kaip tarsi deficitinė mytyba, taip vadinkime, ne, ir ypatingai rytais, kai nėra iš kur tos energijos daugim, ta prasme, būtent tuo atveju dar papildomas karnitino vartojimas labai optimizuoja tos energijos gamybą iš riebalų, iš riebalų atsargų, taip vadinkime, ne, ta prasme. Ir aišku, jeigu jūs ten, ta prasme, valgot belia ką, ten sporto jokio nėra, fizinio, kad pats karantinas kaip toks jis nieko nepadarys. Ir jeigu tik gerisit karantiną ir sėdėsit, tai, nu, prasmės nėra, ta prasme. Nu, kaip aišku, bus ten, jis, nu, širdžiai iškėlė geriau, ta prasme, bus dar, jis yra tam tikrą savo veiklą irgi daro, ta prasme. Bet jeigu mes kalbame apie riebalų deginimą, tai aišku, turi būti, ta prasme, režimas pilnas. Ir kai yra mityba, kai yra fizinis krūvis, viskas tvarkyta, va tada karantino prijungimas yra, nu, duoda rezultatą. Tai kaip minėjau, karantinas ir BCA, ne, prijungia, ta prasme, ir tai optimizuos pakankamą rezultatą. Tai yra tiek, kas dėl treniruočių intensyvumo ir tų rytinio, ne, optimizavimo. Ai, beje, dar dėl pratimų. Kadangi čia irgi yra tam tikros tokios, nu, kaip sakyt, maišalinės tokios, sakyt. Tai yra, kas, sakykim, optimaliau yra kūno ryškinimui. Nes, nu, čia kaip pardai visi mato, tūkstantis kartų mato visų. Per reklamas dar kažkaip visur mato. Presiuką lanksto ir ten buvo su pilvuku žmogus, lankstė ir atsirado presiukai, ta prasme, ne? Tai yra čia, nu, totali nesąmonė, ta prasme. Tai yra, atsilenkimai, tai yra, nu, turbūt pats mažiausiai naudingas pratimas kūno ryškinime, būtent ryškinime. Tai yra, atsilenkimai, kam yra skirti? Atsilenkimai skirti, ane, pilvo rūmenis treniruoti. Ane, ta prasme, pilvo priesą, atsilenkimų rūmenų, tai yra rūmenų treniruoti, kad būtų reljefas. Bet jeigu jūs turite riebalų, jūs darykite atsilenkimus kiek norite, tūkstančius darykite per dieną, po tais riebalais tie rūmenys atsiras, bet jų nesimatys, nes juos dengs riebalai. O tam, kad riebalai mažėtų, mums reikia deginti kalorijas. Kalorijų deginimą atsilenkimui įtakuoja mažiausiai, nes, nu, ta prasme, ten tiek izoliuotas pratimas, kad jisai, nu, visiškai, ta prasme, toks, nu, turbūt pagal skalę būtų vienas žemiausiai iš naudingumo atžvilgių pratimo, ne? Tai yra, kuo labiau pratimas kompleksinis, kuo daugiau raumenų dirba, tuo daugiau dirba, kad dirba, nu, ir tik kuo dar sunkesnis plius, tuo daugiau kalorijų deda. Tai reiškia, kad kokios, sakykim, bazė, tarkim, daro kokius ten pritupimus, ne, sakykim, kad ir su savo kūno svoriu, pritupimai, atsispaudimai kažkokie, prisitraukimai, ne, tarsi, bet kokie tokie pratimai, kurie visą kūną, jie sudegins šimtus kartų daugiau kalorijų, negu kažkokie atsilenkimai. Tai reiškia, kad jeigu jūsų tikslas degti tą ryškinti kūną,
ir trenkitės pratimus, tai yra tą ryškumą pasiekti, žymiai greičiau pasieks, tą padės pasiekti pristrukimą, atsispaudimą, pritupimą, tai kaip savo sprintą, dar kas, kur visas kūnas dega, viskas, ta prasme, ne visą, visas kalorijas ima, o ne kažkokie atsilenkimai. Nes nes dažniausiai padarė tos reklamos klidinimus, kai yra angėjų tokių, kaip lankstytis ir ne mano to bus gražus pilvas. Aišku, čia dar reikia vėlgi į tą, kad tipo, lankstysės ir tokia troka, tarsi, va čia dabar paims ir nudegs raumenį, tą riebalai, ta prasme. Bet tokio, taškinio riebalų degimo kaip ir neegzistuoja. Ta prasme, jeigu nudeg tik vado čia man, kaip minėjau, ta prasme. Todėl, jeigu jūs visur, ten turit kažkur visur riebalų, naivu būtų tikėtis, kad jūs tik lankstysės ir jau dabar nuo čia nudegs riebaliukai, čia liks presas, o daugiau visur tai riebalai liks, ta prasme. To nebūna, ta prasme, jums reikia mažinti visą, tai yra deginti kalorijas, kad mažėtų visas riebalų kiekis. Ane? Ir visi to lygiai mažės nuo įvairių, ta prasme, zonų. Kaip minėjau, genetiškai priklausomai nuo lyties, nuo genetinių tam tikrų dalykų, ta prasme, aišku, yra tam tikros zonos, kur nuo kur lėčiau kris, nuo kur greičiau ir taip toliau, ta prasme. Bet esmė, kad kris turi viskas nuo viso kūno. Nuo vienos zonos kažkur jūs nenudeginsite, ne? Todėl, kaip sakau, labai paprasta būtų, ne, kokiams, stambiam ir riebiam, ta prasme, ne, ten eina koks, kris rūbas eina, ta prasme, visas, ten ranka gali būti koks 50 cm, ta ne, ranka, sakykim. Bet jeigu jis visas riebalinis, tai čia nėra nieko ypatingo, ta prasme. Bet jeigu mes jį išryškintume tą žmogų, ane, jis numestų riebalų, vis tą riebalų sudegintų, tai iš to 50 cm, tai ten gal 30 cm, jeigu jis visas riebalais aptypęs, ta prasme, nes ten raumens galbūt nieko ir nėra, ta prasme. Tai yra apimtis, tai, nieko kaip ir neduoda. Ir tas, sakykime, reliefo ryškinimas, kaip minėjau, apimtis mušo nuo visur, ta prasme. Ne? Taigi, pratimus darant, jūsų tikslas yra mąstyti, kad esmė deginti kalorijas, o netikėtis kažkaip, kad aš čia dabar kažką darysiu ir man čia na jis išlis. Aišku, jeigu jūs jau liesas, ne, ta prasme, tarkim, jau riebalų procentas mažas, jau, ranko viskas jau ryškėja, o čia pakankamai plokščias pilvas. Galbūt taip, galbūt tada pas jums nėra pakankamai raumeninės masės ant prieso, ne, reliefo to prieso nėra. Tada taip, tada atsilenkimai reikalingi. Atsilenkimai, ten viskai, nekas atsilenkimai, pasakykime, pratimai presui. Jie tada duos jums, to raumenų pilvo raumenis, ne, treniruos, ta prasme. Bet kaip minėjau, kas liečia kalorijų deginimą, ne, to vadinkim ryškinimą, tai yra, reikia orientuotis į pratimus, kurie labiausiai stimuliuoja kalorijų deginimą, taip pasakykime, ne, tarsi, kurie daugiausiai energijos įpuoja, ne. Taigi, beje, dar ta prasme, kalbant apie tą visą riebalų deginimą, ne, ta prasme, tai, kadangi turim galvoje, kad mums reikia ryšinų kūną kalorijas mažinti, todėl atsiranda pakankamai iškumas, kodėl didžioji dalis žmonių, sakykim, renkasi būtent vasarą, ta, ne, tas, sakykim, kūną ryškina. Tai yra vasarą dažniausiai ryškina kūną, o žiemą augina masę, ne. Tai yra, čia yra kaip du tokie esminiai niuansai. Vienas yra tos, sakykim, psichologinis, kitas tiesiog yra tiesioginis praktinis, ne, tai yra, kalbant apie psichologinę pusę, tai kaip kai žmogus, čia ryšim su tuo apimčiu, su tom apimtim ryšim, noriu čia papasakoti, tai yra, kai žmogus ryškina kūną, kaip minėjau, krenta visos apimtis. Ir tarkim, jeigu žmogus ryškina kūną žiemą, vadinkime, ne, tai savaičia stovi stinukų dar kažko, to ryškumo vis tiek niekas nemato. Čia kalba apie psichologinę pusę. Ir tie rūbai tiesiog kabo ant jo ir atrodo jisai kaip kūdas, nes tų raumenų niekas nemato. Tuo tarpu vasarą, kai maikutės ar ten nuogų kūnų ten nebėgioja po upį kažkur, ta prasme, tai tada tas, sakykim, ryškumas žymiai labiau matomas, ne? Ir augint masę, kaip sakyti, yra žymiai sunkiau, tiksliau psichologiškai, ta prasme, kai augini, jeigu riebalai auga, ta prasme, tu nesi toks, nesi toks gražus, ne? Ta prasme, tai būtent čia yra, kas psichologiškai veikia žmonės, kad būtent vasarą, ne, ryškint kūną, nes, tu, kaip sakyti, tu ryškesnis, tu geriau mataisi, ta prasme, ne, ir prasmė ta didesnė, o žiemą būtent auginama, nes tada nieks nemato, kiek ten tų riebalų, tu turi dar kažkas visos porūbus pasidėpti, ne. Bet be viso to yra praktinė pusė, kad vasarą dažniausiai mes turim daugiau veiklos, ne, tai yra, dažniausiai jaunimas bent ypatingai, ta prasme, atsiranda ten dviračiai, riedučiai, ten riedlentės kažkokie, tai ten plaukimai, ten rūpiai ir dar, nes, ta prasme, yra, žodžiu, ta prasme, daug žaidimų visokiausiai, ten futbolai, krepšinį, ne, ta prasme, kiemo turim į tas visas, ir visa tai degina kalorijas, ne. Tai tas, vat, papildomas kalorijų deginimas mums žymiai lengviau leidžia ryškinti kūną. Ir šiaip dar vasarą būna ir toks apetitas pamažėjo, kad kartu suvalgo mažiau, ta prasme, ne. Tai yra, žodžiu, visi tie dalykai mums padeda kurti kalorijų deficitą. Būtent todėl vasarą ryškinimas yra žymiai lengvesnis.
negu žiemą, kai tai dauguma, ta prasme, ten prisirengia, tingi, ten, ten lovai guli, ten televizorių žiūri, ne, ta prasme, ir čia kur kalorijų deficitai yra žymiai sunkiau. Na, ja, todėl, ir čia vėlgi, čia kai kalbėsime apie svorio auginimą, ta prasme, tas yra, kad vasarą daug sunkiau augint svorį, ne, nes kaip mums reikia sukurti kalorijų perteklių, o tiek daug yra veiklos papildomas, tai to kalorijų perteklių reikia, nu, to maisto, tų kalorijų reikia dar didesnio kiekio, labai didelio reikia, ne, kad sukurta perteklių. Tai yra čia toksai truputį, nu, nukrypau dabar nuo temos, tai noriu pasakyti, ta prasme, kodėl daugelis vasarą orientuojasi į ryškinimą kūną, a ne į svorio tą metimą, o žiemą daugiau tą auginimą, ta prasme, ne, tokie, čia, nu, tokie, tokie pagrindiniai vadinkime, aš papildomai yra niuansai, bet, nu, sakym, daugiau nebelyskime tą. Taigi, toliau dabar pas jum pagal klausimukus, čia tie, kas buvo dėl sporto, man atrodo, ta prasme, nu, esmė mažiau pagavot, kas ryškinimo aktualu ir taip toliau, ta prasme. Dabar, dėl pačios mitybos, nu, čia, na, iš esmės visą esmę, aišku, nu, tokius pagrindus, kaip papasakau, prie svorio mažinimo skirti, ne, nes ta, straipsiuose tuose dviejose, nes tenai, kaip ir, nu, viskas va čia man tinka. Tai galbūt, kadangi mums čia aktualu yra ne tik mažinti kalorijas, ne, ta prasme, bet išlaikyti, tiksliau, ne mažinti svorį, bet išlaikyti turminę masę, tai galbūt užakcentuosiu labiau būtent tas kalorijų rūšies pasirinkimą. Tai, kaip suprantama, nu, pagrindinis, nes vadinkim, mūsų priešas, pavadinkim, taip, nors ne, tai nėra visiškai teisingai, bet taip, pavadinkim, ta prasme, yra angliavandeniai, ne, kurie iššūkia būtent tą cukrus pakilimą, insulino tą šuolį, ta prasme, ir panašiai, ta prasme. Taigi, kalbant apie, vadinkim, tas mitybos variantus, ne, apie visokias dietas, ta prasme, čia, sakykime, yra, nu, tokie keli pasirinkimai. Aišku, mūsų mintis yra tokia, kad reikia mažinti angliavandenius. Ir, kaip pasakyt, priklausomai nuo jūsų to, vadinkim, kūno sudėjimo darbo, tas angliavandenių mažinimas yra, nu, jis gali būti labai skirtingas, ta prasme. Tai yra, apskritai, sakykim, yra netgi tokios, nu, pagal rekomendaciją žiūrint, ta prasme, kad jau palikti angliavandenių kiekį iki 1 gramo. Tai yra ne košių bendrai, bet grinai angliavandenių, ne, ta prasme, kiekį. Iki gramo tik tais, ta prasme. Tarkim, nu, jeigu žmogus sveria 80 kg, tai jis per dieną turėtų suvartoti tik tais 80 gramų angliavandenių. Kas jau yra pakankamai mažai, ne? Be to, tie angliavandeniai, aišku, turbūt iš kokybiškų šaltinių, ne, tai yra ko, ten grikiai visokie, ne, ta prasme, ten avižas, taip toliau, ta prasme, tai yra ne cukrus kažkoks. Apskritai, cukrus, miltai, va, tas turėtų būti visiškai apribota, ne, ypač kai kalbam apie kūno ryškinimą, ne, dabar, tai yra, kaip aš to dar pakalbėsim, nes mums pagrindas sudarys baltymai dėl raumenų masės išlaikymo, ne, ta prasme, bet būtent angliavandenių mažinimas yra, kaip minėjau, ta prasme, pakankamai, nu, neįmanoma, taip sakysiu, neįmanoma pasakyti, nes daugelis klausia, pavyzdžiui, kiek man atrodo, kiek ko valgyti, ta prasme, realiai neįmanoma pasakyti, kiek dabar tam žmogui valgyti angliavandenių, a ne, kad optimaliai siekti ryškumo. Nes vėlgi tas visiškai išbraukimas angliavandenių, nors tai irgi daroma, ta prasme, bet reikia suprasti, kad raumuo be angliavandenių, ta prasme, jis irgi automatiškai, nu, šiek tiek praranda apimčių, kadangi angliavandenių, aišku, ir vandenį šiek tiek, ta prasme, kaupia, plus glikogeną greičiau atstato, ne, ta prasme, tai yra raumens pilnumas mažėja. Kai trūksta angliavandenių, ta prasme. Dėl to per daug smarkiai mes negalime jų nukirsti iš karto, nes, ta prasme, gali būti, kad įti didžiojų svorio masę, kuri nukris, gali būti iš raumenų, ko mes kaip ir nenorime, kaip šiandien kalbėjome, ne? Taigi dabar, dėl tų angliavandenių, sunku, kaip minėjau pasakyti, ta prasme, kiek būtent jų iš tikrųjų reikėtų kiekvienam žmogui, kadangi tai labai priklauso tiek nuo tos pačios medžiagų apykaitos, ne, nuo kūno tipo, kiek tas kūnas reaguoja tos angliavandenius, kiek tas insulinas reaguoja, tai yra, ar dedasi riebalus viskas, ar tiesiog daugiau raumenų atsigavimą. Apskritai nuo raumenų masės labai priklauso, tai yra, jeigu pas žmogų raumenų nedaug, tai jis ir gali tos angliavandenius žymiai labiau nupjauti, ta prasme, nes jam, nu, nebūtina atstatinėti savo raumenimą, ne, to glikogeną taip toliau. Aišku, jeigu raumenų masė didžiulė, tai yra, jam žymiai daugiau tų kalorijų degina ir tie patys raumenys. Plius po fizinės veiklos jam žymiai daugiau reikia tų kalorijų atsigauti, nu, raumens pačio raumens atsistatymą. Tad, nu, daug raumeninės masės turintis žmogus, jis, aišku, žymiai daugiau didesnį kiekį gali angliavandenių vartoti, tą santykį pavadinti, taip, nes kiekis tai čia irgi nieko nesako, pagal svorį labai daug skiriasi, bet būtent netgi santykį gali žymiai didesnį angliavandenių naudoti ir išlikti ryškus ir netgi ryškinti kūną, ne, ta prasme, būtent dėl šitų priežasčių to vadinkim kažkokių konkrečių rekomendacijų duoti neįmanoma. Pačiam žmogui valgyti, tiesiog žiūrėti, mažinant, kas krenta, ne, ar kūnas ryškėja, geriausia, aišku, svarstyklės yra, kad, vadinkim, nu, rodytų bent jau, nesvarbu, kiek tiksliai, bet bent jau matytumėt, kas mažėja, ar raumenų masė mažėja, ar riebalų masė mažėja, ta prasme, kokio nuo santykis kaip kinta, ta prasme, tada galit tas visas korekcijas atlikti, nu, daug tiksliau. Bet gerai, dabar kol kas, nu, į tą labai nelįskim, noriu papasakoti apie tam tikras, sakykim, apie mitybos, tas, vadinkim, ne tik dietas, mitybos variantus keliuose, ne, tai yra
tiksliau variantus, kurie padeda ryškinti kūną. Taigi pirmas, tai variantas, apie kurį aš jau rašiau svorio mažinimo antros dalies straipsnį. Aš video medžiagą pamiršau tada paminėti beje, bet nu, kadangi pamiršau tik tris rašiau, tai dėl to dabar čia truputį dar paminėsiu. Tai yra pirmas, toks nu, gan populiarus variantas yra suderinta mityba. Ne? Tai yra, kai mityboje derinama, nu tiksliau, kai valgoma baltymai ir angliavandeniai atskirai. Ne? Tai yra, kad nemaišom kartu. To privalumo, sakykime, yra, kad atskirai valgomi angliavandeniai, atskirai valgomi baltymai virškinasi žymiai geriau. Virškinasi greičiau, greičiau savinasi. Tai yra visa tai, tas greitis įtakoja medžiagų apykaitą pačią. Ne? Tai yra greitesnė medžiagų apykaita. Plius, kai mes valgom atskirai, automatiškai gaunasi mums žymiai daugiau valgymų. Ne? Nes nu, per kartą negali didelį kiekį labai sukišta. Gausis pavalgom angliavandenį daugiau maisto, ne? Po to baltymų su daržovėmis kažkokio. Ne? Vėl daugiau angliavandeninio maisto, vėl ta prasme. Tai tas veda automatiškai prie dažnesnio valgymo. Negana to, tokios derintos mitybos metu dažniausiai būtent krenta pats kaloražas maisto surenkamas. Ne? Kadangi nu, dėl padarinių, tai yra, kaip, va, tarkim, kai kalbėsime apie svorio auginimą, tai tenai dažniausiai jau to, nu, labai sunku suderintą mitybą laikyti ir bandyti prie aukmasės, nes reikia labai daug valgymų, ta prasme, ne? Kad tai ta. Dėl to dažniausiai kaip tik pradeda maišyti, kad vietėtų medžiagų pykti, ta prasme, kad kiekis būtų džiulis. O čionai va tas atskiras valgymas, prasme, būtent mums labai nu, pasitarnauja to kūno ryškinimui, ne? Tai yra, tik dabar toks niansas yra. Tarkim, nu, tarkim, visi taip pasakysiu, tarkim, valdo, nu, kaip pavyzdžiui, pirkim, šešis kartus, ne, išdalinę tą maistą. Ir dabar kiek va angliavandenių turi valgymų būtų, kiek baltymų, čia irgi reikia žiūrėti pagal individualią situaciją. Tai yra, jeigu žmogus turi pakankamai daug fizinės veiklos, ne, ta prasme, jeigu jis ten daug sporto, kaip minėjau, kultivuoja kažkokį tai sportą, ne, tai yra būtent tada, jeigu jo mityboje reikalingi angliavandeniai, tada iš tų 6 valgymų gali būti pasitėlai 3 ar net 4 angliavandenių valgymai ir tik kokie 2 baltymų valgymai. Bet jeigu mes kalbame apie kūno ryškinimą, ne, ta prasme, tarkim, jeigu mūsų, nu, dabar va, kas tema šiandieninė yra, ne, ta prasme, tai čia angliavandenių kiekį, kaip minėjau, mes kaip ir stengiamės mažinti. Ir tuo atveju lieka kokie tik 2 angliavandenių, daugiau angliavandenių turintys maistai, taip vadinkime, ne, ir 4 baltyminiai valgymai, ne. Negana to, tuos angliavandenių valgymus, mes, nu, ne šiaip bet beveik valgom, bet netgi juos stengiamės strategiškai išdėlioti tada, kada, vadinim, tie angliavandeniai mažiausiai kaups riebalus. Bet apie tą dar strateginį dėliojimą angliavandeniai dar pakalbėsiu turbūt vėliau, kaip visas dietas paminėjusiu, ne, ta prasme, prie to dar grįžim. Taigi, bet žodžiu, ta prasme, esmė tokia yra, kad būtent pagal save pasirinkę, kiek ko valgyti, ta prasme, jau galite, nu, ta prasme, tas atskiras maitinimas, valgymas jau padės kūno ryškinimui, medžiagų pykti taip toliau, ta prasme, ne. Be viso to, jūs jau pratinsitės valgyti angliavandenius ir baltymus atskirai. Tai yra, tiksliau, nebus tokio diskomforto. Prie ko tai vedu? Nes egzistuoja, aišku, žymiai dar tokių ekstremalesnių dietų, ne, ta prasme, kurios ir turi įvairių tikslų. Tai yra, tarkim, būna žmogus, kad, nu, ryškinant kūną, ta prasme, aišku, mes tekalbam jau apie visai varžybinį, tarkim, kultūristą, taip toliau, ta prasme, nesenai dažnai angliavandenį labai ribojami, nes reikia ir vandenį prieš varžybas, ypatingai, kai nupilt visą, ta prasme, ne, tai ten daug papildomų niuansų atsiranda. Bet jeigu paprastai, kalbant apie paprastą žmogų ryškinant, ne, tai būna, kad irgi jis ant tiek pradeda riboti, tarkim, iki 20-50 gramų, tik angliavandenį riboja, tik, nu, kiek per dieną valgo. Arba būna, kad apskritai angliavandeniai atsisako, ne, tai tik lieka daržovės kažkokios. Ir čia mes prieinam būtent prie vienos iš to mitybos variantų, kuris tai yra prie ketogeninės dietos, ne? Nu, kieto dieta, ten kaip nu, įvairiai vadina, ta prasme, kurios mintis yra tokia, kad būtent angliavandenių praškai visai nevartojama. Tai yra, visą pagrindą sudaro baltymai ir riebalai. Ir riebalų kiekis yra čia ypatingai aktualus, ne? Nes būtent, kai nėra angliavandenių, būtent pagrindinis energijos šaltinis pasidaro riebalai. Aišku, kūnas turi persisvarkyti, ta prasme, adaptuotis prie to va šitokio viso to mitybos varianto. Bet kas jau simbio pliusas yra, kad tokios mitybos metu, kai nėra angliavandenio, ne, ta prasme, nebėra tų cukrų šuolių, nebėra insulino šuolių, ne, kuris stabdo tą, vadinkim, riebalų deginimą, ta prasme. Kūnas, kai nėra angliavandenio, išmoksta, kai energiją naudoti riebalus, tada jisai ir riebalų atsargą žymiai geriau naudoja, ne, nes kai mes, jeigu naudojam daug angliavandenio, kūnas labiau į energiją iš angliavandenio, jam tas patogiau, greičiau darosi. Ir jis iš riebalų prašinėjimo, nu, kaip neapsimoka jam ten vartyriam, taip, nu, paprastai išnekant. O būtent kieto dietos metu, ne, ketogeninės dietos metu, būtent persitvarko organizmas ir jis ypatingai gerai tada iš riebalų ima.
Ir čia aišku, kaip prieš varžybinį tie laikotarpį, tarkim, su kūnu, kurie ryškina, su trys įdarbės, kai jie ryškiai nupjauna angliavandenį, jie automatiškai gaunasi būtent tą kietą vietą, kuri padeda labai gerai išryškinti kūną. Nors, kaip minėjau, ta prasme, tai įtakoja angliavandenį kiekio sumažėjimas, įtakoja raumeninį raumenų apimtis, masę, ne raumenų, ta prasme, tai čia irgi reikia ieškoti viduriuką. Be to, nu, čia dar ir paminėsiu, kad tai, ką minėjau jau anksčiau, ta prasme, ne, tai yra, tas visas ryškinimas, jis turi būti irgi nu, daromas su protu, ta prasme. Jeigu jis karšto galvą pulsi, ta prasme, tai yra, nu, gali būti, nu, ta prasme, tiek gali sveikatai, ne, nes apskritai kalbant, ryškus kūnas, tai nereiškia, kad jis labai sveikas yra, ne. Tai yra, gali jis būti ir sveikas, visą ko, bet jeigu kurie, nu, kurie alina kūną, ten, kad jis būtų ryškus, jis nieko nevalgo dar kas, gaunas taip, kad jis tarsi ryškus, atrodo, ne raumeningas, bet jis realiai yra silpnas, nes jis neturi energijos kažką padaryti, kažką nuveikti, ta prasme. Todėl visus tuos eksperimentus turi daryti po truputį, ne? Plius naudoti tai, ką kalbėjau, aš antroji dalis svorio mažinimo, tai yra periodizacijas, ne? Tai yra, jeigu jūs jau labai nupjovėt viską padarėt, ta prasme, krenta, jeigu matot, kad kažkas nelabai gerai, vėl gražinkit truputį normas, ne? Kad tas atsigautų, jūs hormonų balansas susitvarkytų. Ir paskui vėl tada darykit tuos visus dalykus, ne? Taigi, dabar dar grįžtant prie tos ketogeninės dietos, ta prasme. Žodžiu, angliavandenius smarkiai pribojam. Ne, bet iš tikrųjų nėra, bet iš vis net jos išėmam, ta prasme. Ten gali būti nedidis kiekis būti, bet iš esmės, ta prasme, būtent baltymai ir riebalai sudaro visą pagrindą, visą esmę tos mitybos, ta prasme. Riebalų būtinai reikia tam, kad organizmas išmoktų jos naudoti, kad vyktų jų apykta, neužsilaikytų niekas, ne, ta prasme, nekauptų jų nieko, ta prasme. Turi, aišku, pagrindas turėtų būti, aišku, tie sveikieji daugiau riebalai, bet čia, nu, kaip sakyti, reikia ir sočių riebalų dėl hormonų, ta prasme, tam tikrų gamybos anabolinio, ne, ypač vyram tas aktualu. Bet žodžiu, čia per daug nedysim. Tai yra toksai variantėlis. Bet, kaip minėjau, kai mąstome apie tą nu, raumeninės masės išsaugojimą, ne, ta prasme, atsiranda toksai niuansėlis, kad kai visai angliavandenio nėra, ta prasme, tas, nu, vėlgi, pakankamai smarkiai krenta raumeninė masė. Ir čia ateinam prie kitos mitybos. Tai yra, nu, dietos, vadinkime, mitybos varianto, tai yra paleo dieta, ne? Šitos jų dietos esmė yra... Jie ribuoja būtent krabolius angliavandenius. Tai yra žodžiai, nu, taip paprastai išvišnekant, ta prasme, padėjo dieta, jinai kaip po... Tai yra tarsi pirmykščio žmogaus dieta, ne, bandančių pirmykščio žmogaus tą mitybą atkartotą, ta prasme. Tai yra mityba, kuris, sakykim, buvo dar iki žemės ūkio viso atsiradimo. Tas reiškia, ta prasme, kad maistas yra būtent visą laiką gyva, jokių tų, nu, gaminių nėra taip toliau, ta prasme. Tai yra, pagrindą sudaro tos mitybos, vėlgi, aišku, gyvulinės kilmės riebalai ir baltymai, tai yra visa, nu, paukštiena, jūros gėrybės, mėsa, taip toliau, ta prasme, ne, visas tas, ta prasme. Plius augalinės kilmės riebalai ir augalai, ta ir baltymai, tai yra ten riešutai tie patys, ne, ta prasme, ten iš riebalų visokie, ten alyvuogių, taip aliejai, taip toliau, sėmenų, taip toliau, ne, ta prasme. Tai yra šitokie riebalai, plius labai didžiulis, nu, akcentas dedamas ant daržovių ir būtent ant vaisių. Ne, nes va, šituo atveju, ta prasme, kadangi nėra jokių košių, jokių grūdų nėra, ne, kaip minėjau, nes čia kaip po žemės ūkio produktai, ta prasme, tai yra, čia visa energija paledėtojai mes renkam būtent iš vaisių, iš fruktozės. Koks dabar, sakim, to, to sakim, dietos, paledėtos, ta prasme, autorių teorija yra tokia, ta prasme, ne, idėja, vadinkim, kad evoliucijos visos raidoj, ta prasme, labai, nu, labai tik trumpą laiko tarpą žmogus pradėjo vartoti tuos visokius produktus, ne, tai yra ten tie visi grūdinės kultūros, pienas tas pats, pieno produktai, ta prasme, ne, ir daug, ir tas organizmas mūsų nemoka normaliai dar primtų visų, nemoka normaliai savytis, taip toliau, ta prasme, ir būtent ryšim su tuo atsiranda daugybė sveikatos sutrikimų problemų, ne, tas pats ir tie patys ir išorės irgi visos tos problemos, ne, ta prasme, beje, daugelis sportininkų, kurie nu, naudoja tą padėtą savo, kad nu, ne tik tas, aišku, ir kūnų ir viskam padė, bet ir nu, labai padė netgi fiziniam rezultatam, ta prasme, nes kūnas visi kitai pradė nu, žymiai optimaliau dirbti, ta prasme. Tai yra kaip ir viskas labai tvarkoj. Ir, sakym, ta padėtą, jinai labai, nu, kaip sakyt, naudinga, nu, lengvai gyvenimą yra, pažiūrėjau, nu, gyvena Lietuvoje, pirminiai, tai yra vasara, ne, tarkim, kai mes turim krūvas, nu, daržovių, galim normalių įsigyti, ne, daržovių, vaisių krūvas, ne, ne, visokio auga dar kas, ta prasme. Tai yra labai normaliai viskas tada tave gaunas. Čia problemos atsiranda žiemą, kadangi, kaip minėjau, šitoj dietoje, ne, šitos dietos atveju, mažai labai, tai yra stengiamasi vengti tų krapmolinių angliavandenių, tai yra jokių nėra bulvių, jokių grūdų, ten, tų pačių ten grikių ryžių ir taip toliau, ta prasme, jokių, ne, ta prasme. Tai va tas visas, ta prasme, jeigu nesigilinant į tą, kiek
kiek mes gaunam medžiagų, naudingų ir taip toliau, ta prasme, vis tiek, nu, žmonės dabar vitaminus, mineralus gali įsigyti, nusipirka kažką, tai jeigu į tą nesigilint, tai visos, va, tokios dietos, jos labai optimaliai veikia kūno ryškinimą, ne? Vėlgi, ką mes matome iš tų visų dietų, kad akcentą sudaro būtent angliavandenio ribojimas, arba kad jisų ir tiek kiekio ribojimas, aišku, ir tiek angliavandenio rūšies tam tikras skatinimas arba ribojimas, ne, ta prasme. Ir va čionai prieinamės prie tokio dalyko, kurio apie kurį irgi manęs klausia, sakykim, tai yra būtent apie insuliną. Tai yra, kame čia niuansas visas, ta prasme, yra. Iš dietų visų matoma, ne, kad angliavandeniai mums daro didžiausią neigiamą įtaką. Tai yra angliavandeniai tas sukeliamas cukrų šuolis ir būtent tas insulino šuolis. Ne. Aš labai dažnai minėjau ir čia, nu, kiek mes kalbėjome, visur miniu, kad va, insulino šuolis, mes stengiamės jų vengti, nes čia negerai, la, la. Iš to tarsi susidaro, kad tas insulinas yra mums kaip kažkoks blogasis hormonas, ne, kažkuris kenkia. Bet realiai taip nėra. Tai yra, visi žinom apie insulino ir tą anabolinį, sakykime, poveikį, kaip pavadinta prasme. Ne. Tad, nu, jeigu taip paprastai turbūt pasakysiu, ne, ta prasme, insulinas turi neigiamą poveikį, va tą, ką mes kalbame apie riebalų deginimą, kadangi jis skatina riebalų ląsteles gaminti riebalus, ne, tai yra mums tas trukdo kūno ryškinimą, ne, tai jis kaip tik tada gaunasi, kad kaupia riebalus mums, ta prasme, kai mes valgom ypač angliavandenius, ar ypač jeigu su riebalais maišom, ta prasme, tas riebalų, bet tuo pačiu insulinas, ne, jis ir dalyvauja, tiksliau, nu, verčia, vadinkim, raumenų, kepenų ląsteles, nu, gaminti glikogeną, kas yra jau raumenų energija. Ne, ta prasme, mes jau naudojam tą glikogeną, nu, raumenų darbe, ta prasme, fiziniam darbe, nesusitraukimu raumenų, toliau, ta prasme. Taigi, per tą prizmę gaunasi, kad būtent insulinas mums padeda tiek atsigauti po fizinio krūvio, ne, tiek optimaliau intensyviau treniruotis. Tad dabar atsiranda klausimas, žmogus pasimeta, tai ką man daryti? Naudotas angliavandenis, nenaudotas angliavandenis, ta prasme, kaip, nu, kaip čia ką daryti? Tai va čia visi priėm prie to dalyko, ką minėjau prie derinės mitybos, kad reikia, tu tiksliai rekomenduojama, taip pasakysiu, kaip galima strategiškai optimaliau parinkti dalykus, a ne kada naudot angliavandenius, kad tas tie insulino šuoliai, jie būtų naudingi, o ne žalingi, tai kad ne, kaip galima optimaliau, nekauptų riebalus, ne, negabintų riebalų ląstelės riebalus, ne, bet kaip kad būtų tas, kaip galima daugiau angliavandenį panaudojami glikogeno atstatymui. Ir čia dabar bus tokias šiek tiek teorijos, kuri labiausiai turbūt nustebins daugelį dėl tų laikų, kada naudojame angliavandenius. Tai pirmas laikas, ne, kada mes nenorim tų insulino šuolių, tai yra būtent rytais. Aš jau prie pusryčių tėvos minėjau, ta prasme, bet ta, kad jeigu tikslas, vadinkim, mažint svorį arba ryškint kūną, tai geriau rytais valgyti baltyminį tik maistą. Baltymai su riebalais, ne, ta prasme, angliavandenius ribot. Nors tai daugelį pasirodė, nu, kažkokia nesąmonė, čia prieš, kaip čia, ką čia, nu, nusišnekė, kaip toliau, ta prasme. Esmė yra tame, kad mes visur girdim, ta prasme, pradėkim rytą nuo angliavandenių, pradėkim rytą nuo košių, visokių, ne, ta prasme. Ir mums, nu, tas sukūrė visą, kad reikia, nu, va, kaip anksčiau ir čia aš minėjau tą, kad rytais angliavandenių daugiau, po to angliavandenių mažėja, labiau baltymą pereina, ne, ta prasme. Nes tai tarsi yra logiška energijos reikalingumo atžvilgiu, ne, ta prasme, nes energijos tos link vakarų kaip ir mažiau reikia, ta prasme. Bet kai mes siekiam kūną ryškint, mes norim kaip galima ilgesnį laiką išlaikyti riebalų deginimo tą režimą. Ne? Ir kai mes rytais nevartuojam angliavandenių, nesukuriam tų šuolių insulino, ne, ta prasme, to cukrus pakilimo, taip toliau, ta prasme, mes ne tik, kad stabdom riebalų tą kaupimą, bet ir optimaliau naudojam esamus riebalus jau ant mūsų, ne, energijos gavyboje, ta prasme. Be viso to yra teorijų, kad, ta prasme, jau irgi čia esu minėjęs, ta prasme, kad tai padeda ir ateityje, nu, ta prasme, išlaikyti tą cukrus balansą normalesnį ir vėliau suvalgyti angliavandenį bus žymiai optimaliau pasisavinti ir panaudoti būtent glikogeno gamyboje, ne, ir atstatymę, ta prasme, o ne riebalų kaupime, ta prasme. Todėl, tarkim, va to vadinim kūno ryškinimo metu rekomenduojama rytais pusryčių metu nevartoti jokių angliavandenį. Tas reiškia, jokių košių, jokių ten tų saldintų jogurtų, ne, ta prasme, iš vis jokio cukrus. Prie to pačio, jokių sulčių, net ir tų vaisių sulčių, ne, kurios irgi su sveikata siejamos, ne, ta prasme, bet šiuo atveju, ta prasme, ir saldintų aš jokių gėrimų, kava, cukru, kava arba tas su cukrum, tai yra viskas, kas yra cukrus, viskas, kas sukelia, kur yra paprastėjant angliavandeniai, viską reikia riboti. Ne, tai čia
pirmas variantas, pirmas niuansas vadinim to, ne, ta prasme, tas laikas vadinim pirmas, kada ribota angliavandenis. Antras, taip pat neką labiau nuostabą keliantis dalykas, ta prasme, tai yra angliavandenio ribojimas prieš treniruotę. Nes irgi dažniausiai mes girdime, kada naudoti angliavandenius, aš prieš treniruotę, kad būtų jų energijos ir toliau. Ir čia yra esminis momentas, kad jūs turite vėlgi suprast, kokie jūsų tikslai. Vėlgi nėra ten angliavandenio ir insulinas kažkas blogas arba geras. Turi žiūrėti pagal tikslus, jeigu jūs sportuojat, jeigu jums ta prasme esvė, esmė yra ištvermė kažkokia, ta prasme, ugdoti ištvermė, nu, tai yra kažkoks yra sportas. Tai aišku, jeigu nevartuojate angliavandenio, jums galbūt bus sunku tai atlikti. Tai yra jūs vėlgi mažinsit savo pasiekimus ir rezultatus tame sporte. Tai tada čia yra kita kalba. Bet jeigu jūsų tikslas, tai ką mes šiandien kalbam, kūno ryškinimas, nu kaip galima optimalesnis ir nu, efektyvesnis ir greitesnis kūno ryškinimas, tada angliavandenio nevartojimas prieš treniruotę, būtent mums ir sutikėt, vėlgi, nėra insulino šuolio, ne? Nėra trukdymo deginti riebalus ir plus neturim greitos energijos. Tas reiškia, kad mes treniruotę savo metu, kai darom pačią treniruotę, kai nevartojame angliavandenį, darom pačią treniruotę, kūnas optimaliai degina riebalus. Iš kūno, ne? Kadangi visų pirma jis neturi atsargų greitos energijos, jis iš kūno ima, plus nėra to trikdžio, ne? Nėra insulino, pras, nėra kas trukdo jam imt tos, vadinkim, riebalus, ne? Tiksliau, nu jo, naudot riebalus energijos gavyboje. Tai va, ta prasme, būtent va čia va atsiranda, kai jūsų tikslas, nu čia trušiuosiu, kai jūsų tikslas ryškint kūną, jūs tada nemasote apie tą fizinį labai rezultatą ir dėl to nevartuojat prieš tai angliavandenio, kad ant tūkščias skrandžių, pavadinkim, ta prasme, dar treniruotė bus žymiai optimaliau deginimos riebalų kalorijas. Čia tas pats, ką minėjau prieš tai dėl rytinių treniruočių, nes galbūt lygiai tas pats, ir tai mes prabundam, nieko nevalgė, nemetam vienurkščių, kaip savo pavartuoja, darom treniruotę. Ir ta pati čia, nu, tas pats ir yra, ta prasme, ne, dalykas, ta prasme. Tik tai va čia, na, jeigu niekada ir nereikia treniruotės, vis tiek, jeigu jis nenaudojate angliavandenio, vėlgi rekomenduojama aminorūgščių pavartuot, tam, kad būtų rumens apsauga, ta prasme, ir daro treniruotę. Ir galiausiai, būtent po treniruotės, va čia ir atsiranda tas laikas, kada jūs jau galite naudot angliavandenius. Tai yra va čia, va, kaip minėjau, tas, jeigu derite mitybą ir taip toliau, ta prasme, arba jeigu kažkaip tai angliavandenį kiekį naudojat, tai būtent tie ar tai vaisiai, ar tai kažkas, kas bebūtų tie angliavandeniai, būtent po treniruotės yra tas strategiškai optimaliausias laikas. Nes tuo metu angliavandeniai patekę į organizmą būtent optimaliausiai naudojami energijos atstatymui. Glikogeno atstatymui raumenų, ne, ta prasme. Tai vat, sakykim, nors aš daugelis kaip tik irgi galvoja, sako, va, padariu treniruotę, ką, nevalgysiu angliavandenį, nes, nu, tada automatiškai dar medžiagas atstatyti kūnui reikia, jis neturi angliavandenį, nu, tai ką, jis, aišku, irgi pakankamai tada riebalus irgi naudoja. Bet vėlgi, kaip minėjau, čia jeigu nu, aktualu rumeninė masė išsaugo, ta prasme, tai tada vėlgi reikia kažkokių tai baltymų, ar tai aminorūgščių, ar kažko, ta prasme, ne, kad nebūtų, kad raumenį kaip galima mažiau laikyti katabolizmo būseną, nes mums reikia, nu, kaip anabolizmą palaikyti. Bet gerai, čia nebedysim per daug tos dalykus, ta prasme, žodžiu, mintis yra tokia, kad kai jūs strategiškai dėliojam angliavandenius, rytais ir prieš treniruotę juos išimam, jeigu tikslas ryškint kūną. O tuos, kuriuos, vadinam, jeigu juos naudojam būtent po treniruotės, kad jie optimaliau būtų naudojami glikogeno atstatymui, ne, raumeninės masės atsigavimui labiau, ta prasme, kad galime vėl efektingai daryti treniruotę kitą kartą, ne, greičiau atsistatyti. Aišku, tas glikogeno atstatymas irgi nevyksta taip greitai, ne tai, kad suvalgyti angliavandenį, pokšt, pokšt, su atsistatyti glikogenas ir toliau, ta prasme, raumenyse, ne, viskas vyksta daug ilgiau ir sekančią dieną dar vyksta, ta prasme. Bet jeigu, nu, kaip minėjau, mūsų, kadangi tikslas dabar, nu, kalbam apie būtent tą, vadinkim, ekstremalesnių kūno ryškinimą, ne tik apie svorio mažinimą, ne, ką kalbėjom prieš tai, čia jau kalbam grinai apie tą ekstremalų ryškinimą, tai, nu, tas, jeigu optimaliausias rekomendacijos būtų tai, ką dabar minėjau, kad angliavandenius labai užmažint ir juos naudoti tik po treniruotės. Ar tai po kažkokios fizinės veiklos, ne, kai kūnas yra, sakykim, išsekintas, ta prasme. Tai toks, sakykim, tai tiek vakas dėl tų tokių, dėl mitybos variantų, ne, ta prasme. Nu, dėl tų dietų ir tų būtent angliavandenio naudojimo. Aišku, kai mes kalbam apie angliavandenį mažinimą, nu, nu, pakankamai, nu, suprantama gaunas tai, kad visą esmę turi sudaryti baltymai. Negi, nu, jeigu tęsim čia dėl truputį tas kalorijų apie maistinės medžiagas, ne? Tai yra, baltymas būtent bus atsakingas tuo metu už tų kūnų reikalingų kalorijų sutikimą. Ten tiek raumenų atsistatymų, ląstelės gaminių, taip toliau, ne, ta prasme. Ir kas reiškia, ta prasme, kai tarkim mes, nu, vėlgi, truputį nukrypsiu, kai mes auginam svorį, mes tada smarkiai sugeriam angliavandenius, ne?
Ir tuo metu, kadangi mes didžią dalį kalorijų surinkam iš angliavandenių, mes galim baltymą sumažinti. Ten palikti 20% sakykime, iš bendros mitybos, nes apie 70% angliavandenių sudaro, nu, 60% sakykime, ta prasme. Kai mes pradedam mažinti svorį, kadangi mes mažinam angliavandenius santykį per dieną suvalgytą, net iki 40 arba netgi žemiau, tai būtent turi išaugti baltymo kiekis, ne? Nes baltymas gaunasi esminis. Tai yra, čia norėjau tik tą pabrėžti, kad, ta prasme, kad mažinti, kad nepalikime to mažo baltymų kiekio, mažinam ir angliavandenius, nes tada ruminė masė ypatingai greit birės, mes, kaip sakau, norime ją išlaikyti. Todėl keliam baltymų kiekį, mažinam angliavandenių kiekį. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, jokių būdų neatsisakom riebalų, nes jeigu mes išbrauksim riebalus, tai kaip minėjau, nebeliks jų apykaitos, ją stabdysim, o ne tiek hormonų balansą neigiamai įtakosim. Todėl riebalai, tiek, aišku, gerieji visi omega riebalai, ten 3, 9, 6, ne, ta prasme, tiek juos ypatingai vartojama, ne, bet nepamirštam, kad ir tos blogosios, tos sočiosios riebalus vis tiek irgi mums yra reikalingi, ne, nes vėlgi jie cholesterolis tas pas, ne, nes jisai dalyvauja būtent tų anabolinių hormonų, testosteronų, skintin gamybai. Todėl, tik norėjau čia užakcentuoti, kad kai mes mažinam angliavandenius, ypatingą dėmesį skiriam baltymų ir tuo pačiu ir riebalų kiekio palaikymui, ta prasme, ne? Čia kaip ir to ketogenės dietos metu, ta prasme, taip pat tas pats beje ir paleo dietos metu, ta prasme, irgi visų tų ribojimų metu, kai angliavandeniai yra pakankamai mažai, turim pakankamą dėmesį skirti būtent baltymų, to žodžiu, tiem kitom vadinkam kalorijų rūšim, tai yra baltymai ir riebalai. Tai čia, sakykim, tiek, kas apskritai dėl tų vasimtų mitybos variantų ir tų visų kalorijų. Toliau, kas dar pas jums buvo čia? Berods kaip ir visa esmė pasakyta, ta žodžiu, ta prasme, galgi dar užakcentuosiu tokios dalykėlis, ne, kad tai, ką buvau minėjęs, svorio metimo, pamokėjusiu, pavadinim taip, ne, tai yra, nepamirštam, kad esmė yra maisto kiekis, tai yra. Kokią mitybą, kokią tą vadinkim dietą ar mitybos variantą be pasirinktumėt, ar tai būtų ketogeninė dieta, ar tai derinta mityba, ar paleo dieta, kas be būtų, vis tiek esmė sudaro kalorijos. Tai yra, jeigu jis laikysės kažkios tai dietos, ne? Nesvarbu, kurį mitybos variantą pasirinksit, bet valgysit vienai didžiulis maisto kiekis, tai yra, jeigu surinksit kalorijų vis tiek perteklių, tai tas svoris optimaliai nekris, ne? Kūnas neryškės, nes turėsi iš kur atsargų, turėsi su kuo atstatyti tas kalorijas. Todėl ką be pasirinktumėt, vis tiek esmė yra būtent kiekį, ne? Tai yra bendras kalorijų kiekis per dieną, ar jisai sukuria deficitą ir jau kūnas meta svorį, ne? Mažina tą riebalinę masę, ar mes to nepasiekėm, nes jeigu nepasiekėm, rezultatų nebus, ne? Tai čia vienas dalykas. Plius atėjom dar prie to, kadangi jums reikia mažinti porcijas, kas beje labai, labai aktualu, kai mityba dažinata, ne? Kai daugiau valgymų daro per dieną. Pasitenkia tokios elementarius dalykus, naudotą etas vadinktas gudrybės, tai yra, kad ir, ta prasme, pačias dėčių dydžius mažinta, ne, ta prasme, nes, tas padės psichologiškai tą visą daryti, nes, kai, dėčių tiekų didžiulė, jei įsidėsi, tai tą nedidinį maisto kiekį, tai, psichologiškai atrodo, tokiau, tiek nedaug to maisto, ne, ta prasme, dėl to, kai mes kalbame apie tą visą kalorijų, nes, ne tik kalorijų rūšies, bet būtent visie kalorijų mažinimas, visie jis turės būti, kai mes ryšinam kūną, nes negalėsit tokių didelių kiekių valgyti, norit, nenorit. Tai tą mažinimą, sakykim, geriau naudotų mažesnės lėkštutės, ne? Į tą mažą lėkštutį įdėsi tą kiekį ir tuo mažu lėkštutį tas kiekis atrodys tokia lėkštė pakankamai pilna, ta prasme, ir bus psichologiškai, sakykim, daug, lengviau, nes atrodo, pilna lėkštė suvalgyta, ne? Ir tada, ta prasme, vėl tu pilna lėkštė valgo, ta prasme, plus, kaip minėjau, dar žovių didesnį kiekį, ne? Tai yra, naudokit, žodžiu, visus tuos tokios variantus, ta prasme, kurie padės jums per dieną surinkti mažesnį kalorijų kiekį. Kaip minėjau, kokį mitybos variantą be pasirinktumėt, ne? Nes vis tiek tą kiekį reikia mažinti, ta prasme. Plius, nepulkite viskas atšia galvą, truputį jau sakiau tą, ne? Bet dar noriu akcentuoti, ta prasme, kad kūnui reikia duoti laiko adaptuotis, reikia duoti laiko persitvarkyti, reikia duoti laiko pasikeisti, ne? Nes dažniausiai puola žmogus griežtą dietą, viską nupjauna, viską apriboja, ta prasme, kenčia, nu kiek iškenčia, 2 savaitės, ne, 3 savaitės, ir palūšta, nes jis nebegali, jam viskas jau prasideda, laužo viską, ne, ta prasme, ir jis nebiškenčia, ir paprasčiausiai ką, ir meta tą visą reikalą, sako, čia ne man, ir grįžta prie normalios, prie to savo, valyti, normalios mitybos, ne, tai yra tam, kad nebūtų tokių dalykų, ta prasme, prie visko eikit pamažu, ribokit pamažu, atsisakykit tų, jeigu perėtų kažką mitybą, ne, aišku, mano minėtų, ta prasme, atsisakykit tų kažkų dalykų pamažu, ta prasme, leiskit kūną adaptuotis, leiskit duokit, nes tik tai, sakykim, tie girdi pasikeitimai, laikinas pavalgymas kažko įsidai, jisai to rezultato jūs nepamatysit. Norint optimaliai ryškinti kūną, reikia užsiduoti ilgesnį laiko tarpą tenai. Ir čia eina kalba, minimum 3 mėnesiai, netgi daugiau.
kuo lėčiau jūs mažinsit, vadinim, tą riebalinę masę, tuo mažiau prarasit raumenų. Ne, ta prasme, koks yra mūsų tikslas, ne, kaip ir, nes ypač natūralus atletas visą laiką jisai, kuo labiau ryšina, tuo jis labiau praranda raumeninę masę. Tarkim, ten kas su chemija sportuoja, taip toliau, tai čia rašė atskira kalba, bet ten jie dar gali palaikyti optimaliau biškutį tą masę raumeninę. O mums natūraliems, sakykim, ta prasme, kas, nu, jeigu kalbam, tai dar sunkiau tas yra padaryti, todėl turim stengtis, nu, kaip galima lėčiau tą mažinimą daryti visą, ne, tas, kad kūnas, nu, adaptuotųsi ir žymiai optimaliau, tu, tad, sim, mestų būtent riebalinę masę, o ne raumeninę masę, ne. Taigi, be viso to, visą laiką, kaip minėjau, grįžkite, nu, naudokit tą periodizacijų metodą, ne, tai yra, kokį pasirinksit tą apribojimus, kokius ten tą režimus, ne, apribuojat kažką smarkiai, arba, nu, pabiškutį, ribuojat, matot, kažkas kažkaip vyksta gerai, negerai, vis tiek grįžkite be kokią savaitėlę, duokite vėl pas kūną atsistatyti. Hormonų balansas, nesakau, kad jūs turite grįžti vėl į perteklių, prireikti ir vėl užauginti atgal masę, bet tik truputį, vėl tarkim, nuo tos mitybos gerai nuėti, kad jeigu aš buvau optimaliai, viskas patogiai, labai maloniai vyksta, viskas tvarkoja, bet jeigu yra kažkokios problemos, ne, tada vėl atstatykit ir vėl bus, tai yra duoti tam tikrą periodizaciją, nes menų, niekad nežinom, kaip kieno organizmas veiks, ne, vienam tinka tas dalykas, kitam netinka tas dalykas, ta prasme. Mes nežinom, kaip jūsų organai tam tikri, kokio būsena jų, ta prasme, ne, kaip ten kasa dirba, viršimo sistema, taip toliau, ten kepins, bla, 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 ta prasme, ne. Tai yra, nu, visos tos vis, teorijos, ką aš dabar dėstu, jos turi savo vietą, paprasčiausiai jums reikia atrasti, kas būtent jūsų situacijai yra optimaliausia, ne, kas būtent jums padės optimaliausiai, vadinkim, deginti riebalus ir ryškinti kūną, ne. Todėl, dar už akcentuoju, neskubėkit, ne, nepulkit stačio galvą, ta prasme, viską darykit pamažu. Ir stengtis daryti tai ilgai, nu, ne tai, kad savaitę padarė, ten nemato rezultatą, viskas. Tai užsitokit ilgą laiko tarpą. Žiūrėkit progresą, nu, rečiau, ten, kas savaitę, kas mėnesį, žiūrėkit, kas vyksta, ne, o ne kas dieną, ne, jūs svarstykite laipio, ta prasme. Tai yra, nes greit nieks, jeigu norit sveikai, tai tada greičio nebus, ta prasme, o mums to reikia, ta prasme, geriau. Bet tai tvarkinga, kad tai nebūtų kažkokia tai dieta, bet kad tai taptų, nu, jūsų gyvenimo būdu, ne, kad ta mityba nebūtų kažkokia sudėtinga labai, tai yra stengtis viską praktiškai savo, kad jau būtų patogu pasidaryti ir taip toliau, ta prasme, ne?